Sveiki! Daug gali nuveikti žmonės susibūrę į bendruomenės. Štai pavyzdžiui, Žirmūnuose jie įrengia savo vaikams žaidimo aikšteles, bet apie tai pasakosime antroje laidos dalyje. O dabar pakviesime į Vilniaus senamiestį. Trakų gatvėje nuo seno stovi pastatas su metaliniu medžiu. Taip, tai Adomo Mickevičiaus viešoji biblioteka, turinti lyg ir antrą pavadinimą – Žinių sodas. Šis sodas įsikūręs 15 amžių menančiuose pastatuose. Įvairiais laikotarpiais čia gyveno pranciškonai, paprasti miestiečiai ir grafai Tiškevičiai. Biblioteka čia veikia nuo 1950 metų, o jos direktoriumi nuo 96-ųjų dirba Petras Zurlys. Biblioteka kaip kultūros įstaiga pati turėdama tiek daug turtų dvasinių buvo labai apleistam pastate. Ir prisimenu, atvažiuodavo čia filmuoti užsienio kompanijos, tai jos juokaudavo, sakydavo, kad mokėsim jums pinigus, jūs tik neremontuokit, nes tokių patalpų surasti tiesiog jau buvo sunku. Ir buvo tiesiog jau avarinės būklės kai kur, nes grindys jau būdavo tiesiog įlinkę ir paramstytos, buvo uždažytos freskos, buvo krosnys apgriautos, buvo, iš tikrųjų vaizdas buvo gana liūdnas. Ir kada pagaliau sulaukėm investicinių projektų, tai atstatėm pirmiausiai gale esančius, kur buvo iš viso korpusas, kuris buvo sugriautas, ten buvo labai keli procentai išlikę tik sienų, tai atstatėm tas patalpas, paskui pamažu pradėjom visas rekonstruoti ir dabar jau didžioji dalis bibliotekos jau yra rekonstruojama ir manau, kad kai jau baigsim rekonstrukciją, tai tikimės, kad čia bus toks tikras žinių sodas su galimybė ne tik knygas skaityti čia vietoje ir pasiimti su savim, bet įvairios medijos, įvairius kiti dabar dokumentų nešėjai, bus galimybė čia žmonėms ateiti ir pailsėti, pasibūti, studentėjai mokytis čia pat vietoje, rengti savo kažkokius seminarus. Taip pat bus galimybė mokytis regiono bibliotekininkams, mokyklų bibliotekininkams kelti kvalifikaciją. Žodžiu, planai mūsų tokie gan šviesūs. Šviesūs planai yra tapę realybę vienoje bibliotekos dalyje – vaikų bibliotekoje. Taip turėtų atrodyti po restauracijos ir visas 3000 kvadratinių metrų kompleksas Trakų gatvėje. Restauratoriai pasiruošę, statybininkai pasiruošę. Belieka sulaukti ES paramos. Kokius darbus teks atlikti, kokio senumo istorijos paveldą teks atgaivinti? Leiskime žemyn į rūsius. Visa istorija bibliotekos juk ir prasidėjo nuo rūsių. Žinoma, turim visada prisiminti, kad kas čia bebuvo iki to laiko, kai įsikūrė biblioteka, tai tikrai nebuvo pritaikyta bibliotekai. Todėl sprendžiant absoliučiai visus klausimus, ir funkcinius, ir inžinerinius, techninius, ir estetinius, reikia spręsti tą sudėtingą klausimą, kad kaip maksimaliai tas galėtų tarnauti bibliotekos reikmėms, bet tuo pačiu savo informaciją skleistų ir pažindintų lankytojus ir su pastato užstatymo raida, ir su pastato dekoro tendencijomis, ir su pastato tūrine erdvine struktūra. Pirmasis rašytinis aktas lotynų kalba yra 1607 metų. Tai tada minima, kad tai yra pranciškonų sklypas, kuriame stovi gotikinis namas su rūsiu. Tačiau architektūriniai tyrimai, kuriuos čia atliko ir savo laikų architektė Ilona Bilytė, ir architektė Gražina Kirdeikienė, ir rūsiuose daugiausia darbavosi žinomas architektas Robertas Zilinskas, jų atradimai šiek tiek paankstino istoriją. Taigi mes žinome, kad namai čia gali būti datuojami ne vėliau kaip 15 amžius. Čia konkrečiai šitoje vietoje buvo vienas iš tų 3 namų ir va čia yra likusi 16 pabaigos, 17 pradžios laiptinė su mediniais pakopų viršumis
Tačiau mes jau niekada nebegalėsime šitos laiptinės pritaikyti, kadangi viršuje yra XIX amžiaus galo, XX pradžios grafienės Sofijos Tiškevičienės rekonstrukcijos pasekmėje suformuota kita laiptinė. Tai čia bus toksai kaip, istorijos funkcinės įrangos inkliuzas. Kai jūs pirmą kartą patekote į šitos rūsius, ką jūs čia pamatėte? Čia buvo priversta labai daug visokiausių nereikalingų gyventojų rakandų. Buvo labai daug byraus smėlio, kvietėmės archeologus, kartu dirbo darbininkai, statybininkai ir visi po kvadratinį metrą tiesiog valė tas šiukšles, ieškojome sienos pabaigos, pamato pradžios, žiūrėjom, nagrinėjom, gal kartais kažkur grindiniai kokie yra, gal kažkokie kitokie galbūt danga tų buvusių rūsių. Tai va tokie darbai. Tai va čia yra vienas tas gyvenamas namas. Šitą praėjimą XIX amžiuje padarė savininkai to meto. Ir tas praėjimas, mes juo naudojomės, tiesiog čia buvo tokios kopėtėlės, mes va ten praeidinėjom ir tada atsidurdavom prie kitų kopėtėlių ir vėl nusileisdavom į tuos rūsius. Tai dabar mes su tuo architektu Robertu Zilinsku išsiaiškinom, kad šitoje vietoje buvo tarpas tarp gyvenamų namų gotikinių. Ir tuomet sunkiai ir labai atsakingai dirbant statybininkams buvo šalinami statybiniai laužai, buvo šalinamos žemės, gruntas ir šitoje vietoje mes suprojektavome sanmazgus, kurie yra privalomi. Ir dabar mes ateiname į patį seniausią gotikinį namą šitame, reiškia, visame bibliotekos komplekse. Ir va čia prieš mus atsiveria tikrai viena iš seniausių sienų ir datuoja ją architektas ne vėliau 15 amžius. Tai jeigu žinom, kad Žalgirio mūšis buvo 1410, tai irgi 15 amžius, tai gal kartais kažkoks čia liudininkas ir galėtų būti. Šita niša yra to laikotarpio dvigubų trumpiniai sumūrytų plytų sarama yra iš to laikotarpio. Ir lygiai taip pat yra sena gotikinė štai šita siena su šituo praėjimu. Štai šitos angos rodo, kad čia tas miestietis, kuris tada gyveno, turėjo šitą namą, kaip aš manau, kad čia tas, kur namas su rūsiu, tai va čia buvo medinių sijų lizdai ir buvo medinė perdanga ir tada viršuje stovėjo antrasis aukštas. Šitie skliautai jau yra permūryti vėliau, čia jau yra, reiškia, 16 amžius, vat toks labai aiškus cilindrinis skliautas. Šituos dalykus, šitas atraminės kolonas pastatė jau 17 amžiuje, 18 amžiuje, tai yra 18 amžiaus pradžio, kadangi buvo šitie visi pastatai verčiami rūmais. Tada darydami tuos rūmus ne tik aukštino, ne tik pertvarkė patalpų išplanavimą, bet kartu ir plėtė namą. Ir va čia jau 19 reiškia amžiuje va šitą va daiktą praplėtė tą namą į kiemą ir čia yra laiptinė jau vėlyva. Sena patalpa taip pat yra dar ir kita, va tenais į Trakų gatvės pusę, jeigu orientuotis. Ir va šitas grindinys taip pat yra labai senas. Va rado archeologai, mes jį tokį ir paliekam, mes jo nelyginam, mes čia numatę tokią stiklinę dangą ir visada galima bus pažiūrėti, nes labai akivaizdžiai, kad jinai yra šita danga žymiai senesnė negu šita kolona, nes griovelis vandeniui, kondensatui susirinkti tiesiog atsitrenkia į šitą koloną. Už šitos sienos mes turime Trakų gatvę ir čia yra tie senieji, reiškia 16 amžiaus su dvigubom trumpiniais mūrytom saramom švieslangiai. Jie yra čia du ir va čia yra niša irgi tokia pati su dvigubais tais. Čia yra susiformavusi anga
įgriuvusi matyti kažkada, mes šitą angą panaudosime, nebe restauruosime, nebe atkurdinėsime čia to skliauto, mes panaudosime vertikaliam ryšiui su pirmuoju aukštu, kadangi Rūsyje yra planuojama įrengti internetinę kavinę. Ir va čia galima bus iš pirmo aukšto, ten bus periodikos tokia skaitikla ir iš karto galima bus tokiais suktais, mažai vietos užimančiais laiptais nusileisti ir čia. Kaip jaučiasi statybininkai patekę į paveldo pastatą? Iš pirmo žvilgsnio atrodytų, viskas gali vykti daug greičiau. Ir pamatai, ir sienos gi jau stovi. Anaip tol. Niekur nepaskubėsi, reikia dirbti, kreipiant į meną reikalus. Bendraujam su restauratoriais labai daug, lygiai taip pat ir su archeologais. Visada projektuotojai vadovauja. Sunkiausia dažniausiai yra pastato nesugriauti seną. Tai visas yra darbas galvojamas, kaip išlaikyti stabiliai sienas, kaip atkurti pamatus. Vat ir šitoje vietoje mes matome, yra padaryti pamatų pavedimai. Tai yra sunkus darbas, nes turi vertinti, kiek gali atsikasti, kiek gali betonuoti, kad nesukristų, kad neatsirastų plyšimų, nereikėtų iš naujo galvoti, kaip atitaisyti. Tai yra labai imlus darbas, yra ir konstruktoriai daug skaičiuoja. Bet, matom, pagal šitą patalpą mums pavyko. Šitą sieną mes matome seną, čia yra jau kaip ir naujadaras, bet be jo neįmanoma, kadangi kiekvienam pastatui pamatai yra reikalingi, stabilus, stiprus. Mums pavyko juos padaryti. Aišku, jie dar bus apdirbami ir galutiniam variante jie bus gražus palikti. Šitoje vietoje matome, kur senas mūras yra ir kaip pavyko mums atitaisyti, kadangi kampas buvo nukritęs. Turime tų meistrų, kuriem pavyksta prisitaikyti. Dar didelis dėmesys yra naudojimo medžiagom, kadangi negalima naudoti naujų plytų, kadangi laikmečiai prasilenkia, tai kiekvienoje patalpoje yra renkamos plytos ir jos yra saugomas toje patalpoje, iš kur yra paimta, kad nesiskirtų laikmečiai. Ir jeigu jų trūksta, tada jau yra labai bėda didelė, nes reikia ieškoti kitose objektuose, žiūrėti, kad kalbėti su projektuotojais, su restauratoriais, ar tinka laikmetis ar ne. Taip pat prie viso šito seno daikto pakankamai šiais laikais mums reikalinga ir naujovių šiek tiek. Ir apšvietimai yra daromi, ir gaisrinės signalizacijos, taip pat ventiliacija. Šituose rūsiuose bus užtikrinta ventiliacija ir nebus slogaus kvapo. Visa ventiliacinė sistema yra montuojama pas mus grindyse. Ir sakysim, nebus čia kliuvinys žmogui eiti, bus įrengta grotelės oro padavimui ir užtraukimui. Tai irgi pakankamai imlus darbas, nes reikia kartais pasikasti net giliau pamatų. Tai yra vėl sutvirtinimai, išramstymai, kad visą padaryti. Bet šiai dienai jau visos komunikacijos grindys yra išvedžiotos, pastato pavyko nesugriauti, judam tolyn. Šitoj patalpoje mes dar turime nuotekų vamzdį. Jis yra senas, jis yra Lenkų laikotarpio, tai yra tarpukario. Jis yra naudojamas iki šiol ir aplamai Vilniaus senamiestyje dar daug, kur jisai veikia, jis išveda tas nuotekas į Trakų gatvę. Tai kadangi yra veikiantis, kadangi jis yra tvirtas, špižinis, tai mes jį tik tai, stikliniais tokiais gaubtais uždengsim ir jis bus tiesiog interjerą šitos patalpos. Šiuo metu esame patalpoje, kuri jau yra naujai įrengta, bet vykdant darbus buvo rasti seni pamatų fragmentai ir mums pavyko juos suderinti. Naujas sienas, kurios yra viršuje, paliekant seną. Lygiai taip pat čia matosi, radome fragmentą saramos, įvertinom, kad dar sarama gali laikyti svorį, bet pėdos jau silpnos. Tai šičia yra atrama daryta jau nauja, paliekant dar pakankamai išlikusius senus fragmentus. Dulkėtais laiptais kylame aukštyn iš rūsio. Architektai juokauja, kad prieš 200 mečius statytojai matyt numatė dabartinius visuomeninės paskirties pastatų reikalavimus, kad būtinai turi būti įrengiamas liftas žmonėms su negalia. Erdviuose laiptuose lyg tam tyčia būtų palikta ertmė stikliniam liftui. Jau matome atrestauruotus laiptų turėklus. Mums atvykus dirbti, turėklai buvo pakankamai jau praradę savo vertę, jie buvo nuniokoti ir matome, restauratorių dėka mums pavyko atstatyti pakankamai gražius turėklus. Kadangi matome pasikartojantį ritmą turėklose ir nebuvo aišku, ar visi elementai, ar tai, kuris priklauso elementas šitam pasikartojančiam ritmui. Tai teko ir vienus laiptus tikrinti, ir kitus, kad galima būtų atkurti tikrąjį vaizdą, kaip jie turėtų atrodyti. Nes matome įvairius išraitimus ir tik iš kelių fragmentų mums pavyko atstatyti tai, kas buvo. Skirtingų epochų dekoras įkvepia naujus statytojus atkartoti atskirus elementus.
tai yra mūsų turtas, tai yra žinios apie tai, kaip prieš tai gyveno, kuo džiaugiasi, kaip dekoravosi, kaip svečius priimdavo, čia viską galima sužinoti. Tai va, pavyzdžiui, ir šitoje patalpoje mes stovime ir matome tas lipdinių, vadinkim, kesoninių principų išdekoruotas lubas. Ir jas mes sugebėjome išsaugoti autentiškame pavydale. O akcentuoju tą todėl, kad perdanga, kuri skiria mūsų antrąjį aukštą nuo trečiojo aukšto, buvo labai pavargusi. Ir tikrai reikėjo išmonės ir konstruktyvinių sprendimų, ir statybinio prieimo, kad tos perdangos nesuardžius, bet pagydyti, sutvirtinti ir jinai toliau šimtmečius mus džiugins va štai šitais lipdiniais. Įdomus labai dalykas šitoje patalpoje, kaip sakyt, mes architektai visada ieškom idėjos, ką padaryti, iš kur pasisemt kokio tai tokio prasmingo dalyko. Tai pavyzdžiui, aš galvoju, kadangi mes turim sienoje atodangą su tinku senuoju ir tokiais sukryžiuotais brūkšneliais, ten arčiau priejus jie net sidabruoti yra. Dekoruotas, reiškia, taip dažymas toks buvo. Ir šitas tinkas, šita siena yra senesnė. Jinai yra iš tų pirmųjų rūmų, kurie buvo 18 amžiaus pabaigoje įrengti. Ir 20 amžiaus pradžioje, 19 pabaigoje lubų dekoratoriai matomai idėja tų kesonų susikertančių pasisėmė iš va šito juostelių sukirtimų. Todėl mes ir eksponuojam ją čia. Jin tokia lyg ir naivi, lyg ir primityvi, bet va matot, kokį pėdsaką paliko vėlyvesniem meistram. Paveldo pastate dažnai gula dešimtis dažų ir netinko sluoksnių, kuriuos reikia nuimti, kad rastum tą pirminį originalą. Štai šios arkos buvo visiškai užmūrytos, sienos lygia spalva nudažytos. Krosnis įvairių epochų žmonės labiau gerbia. Prieš jas nugriaudami pagalvoja apie artėjančią žiemą ir pragyvena krosnis porą šimtmečių. Didžiulę vertę turinčios originalios kelių šimtų metų medinės detalės tikrai ne kiekvieno statytojo yra saugomos. Šiuo metu pastate baigti jau visi perdangų tvirtinimo darbai. Šičia matosi, kiek teko pavargti, siekiant išsaugoti esančius restauracinius objektus ant lubų. Nepavyko visur pakeisti esamų senų perdengimo sijų, tai naudojamės injektavimo pagalba, antdėklų metalinių, dalį svorio nukrovėme ant nešančių sienų, šiuolaikiškais metalo pagalba. Bendrai objekte yra inžinieriniai tinklai, visos magistralinės trasos jau išvedžiotos. Atėjus į patalpą apdailininkam, kai bus atliekami apdailos darbai, tada bus jau prijungiami konkretūs mechanizmai, šildytuvai, priešgaisriniai davikliai, šviestuvai. Ir mes manome, kad jeigu pavyks gauti greitą finansavimą, objektą galėtume pabaigti per 2 metus. Statybiniai darbai yra pabaigti. Dabar liko tik jau gražinimo darbai, pasakyčiau, nes iš tikrųjų atidengsim nemažai freskų, bus parodytos krosnys, kurių čia yra daug, koklinės, senovinės, istorinės paveldas, tai yra mūsų kultūros paveldas. Čia kiekviena patalpa, sakyčiau, turi savo dvasią, turi savo kažką tokio, ko neturi galbūt naujieji pastatai, nes kiekvienas kampelis turi savo istoriją. Ir norim, kad tas viskas išliktų ir kad tai galėtų žmonės pajusti, kad yra visuma, kad yra kultūrinė erdvė, kurioje miela, kurioje gera, kurioje norisi ateiti. Tai iš tikrųjų laukiam tos tokios bibliotekos. Kada šios vizijos pavirs realybę ir nuo ko tai priklauso? Investicijų projektas pradėtas buvo 2006 metais. Šito projekto investicijų vertė yra 8,4 milijono eurų. Iki šios dienos yra panaudota šitam objektui 4,4 milijono eurų. Likutis užbaigimui yra 3,9 milijono eurų. Šis objektas visą laiką buvo finansuojamas per valstybės investicijų programą, gaunant tikrai po nedidelį kiekį lėšų. Todėl tas projektas taip ir užsitęsė. Dabar tikimės šitą objekto finansavimą užsitikrinti per 2014-2020 metų ES struktūros paramos lėšomis.
per kultūros ministeriją, per valstybės planuojamus projektus gerinti kultūros įstaigų infrastruktūrą. Tai jeigu mums pavyks šitas visas finansavimas per šitą, kaip minėjau, aktualizavimo programą, tada tikimės, kad šitą objektą mes užbaigtume per 2 metus. Senosios sienos turi parodyti savo grožį žmonėms, o knygos apsigyventi tarp šių sienų. Tad puiku, kad šiai švietėjiškai misijai padės ES parama. Kitas mūsų laidos puslapis – ką veikia Žirmūnų bendruomenė. Žirmūnų bendruomenės iniciatyva buvo įrengtas gatvės gimnastikos toks aikštynas. 3 objektai – kopėtėlės, skersiniai, lygiagretės ir tokios horizontalios kopėtėlės. Specialiai įrengiam šalia aikštyno, šalia vaikų aikštelės, kad paaugliai, jaunimas turėtų kur išlieti energiją, leistų laisvalaikį gražiai, turiningai, sportuotų ir kažkur tai išlietų savo tą energiją. Daug paauglių. Ateina tėvai su mažesniais vaikais ir mažiukai pratinasi ir tie, kurie būna aikšteliai, aš pastoviai čia irgi nesilankau, kaip nekontroliuoju, bet tie žmonės sako aplinkiniai, kad jaunimas sportuoja, naudojasi šitais treniruokliais. Tai gal ir tėveliams gerai atveža savo pyplį čia į smėlio dėžę, o pats gali pasitreniruoti? Tai žinoma, ir amžius vis tik tai sėdimas gyvenimo būdas, tai pakabėt ant skersinio labai sveikas, stuburą ištempt šiek tiek, lygiagretis, kojas pakelt labai gerai, čia ir tėvam tuo pačiu kažko gali užsiimti. Šitokių mankštos aikštelių yra net 7, bet tai tik dalis judriosios bendruomenės veiklų. Dviračių takas labai populiarus vasarą ar ir net ir žiemą, kai geras oras, saulėta, gražu, labai daug žmonių. Moteris su mažais vaikais, vežimėliais, sportininkai, bėgikai, dviratininkai labai yra pamėgę šitą trasą. Tarp daugiabučių daug žaliųjų zonų, šlaitų apaugusių brūzgynais. Sutvarkius juos atsiveria puikiai erdvė poilsiui. Kartu su Pliaterytės progimnazija, kur šalia dabar esame, tvarkėm jų apylinkes. Šlaitus aplinkui mokyklą, retinom, tvarkėm pomiškį, kad būtų gražiau, kad matytųsi šlaitai, matytųsi medeliai gražesni, tos smulkius tokius medelius pjojom, kad matytųsi gražus dideli medžiai, būtų šviesiau, gražiau, neturėtų visokie socialūs asmenys, kur rinktis, slėptis šalia mokyklos, kad nebūtų kažkokių tokių vietų ir jaunimas neturėtų kur pasislėpti, parūkyti irgi. Mes jau nuo 12 metų kartu su savivaldybė vykdom aplinkosauginius projektus, dalyvaujam konkursuose. Ir pirmas projektas buvo Žirmūnai žydintis sodas. Tai buvo idėja tokia, kad paversti Žirmūnų paupį, šitas žaliasias zonas, kur yra palei Neries upė, kur mes turim šiek tiek Žirmūnuose, nes pagrindė visas rajonas yra daugiabučių, mes turim čia tokią ploną juostelę, paversti parkų, sodų. Tai organizavom talkas, tuo pačiu su Gedimino technikos universitetu paruošėm koncepciją tokią pradinę, kaip sutvarkyti aplink šitą mokyklą, iki Kareivių gatvės, iki upės ir paruošėm koncepciją Žirmūnų tokio parko su bendruomenės daržu, su kitom visokiom pramogom, kad įtraukt gyventojus, laisvalaikio erdvės, takais visais. Ir kol kas yra pati koncepcija, bet iki projekto įgyvendinimo, aišku, reikia lėšų. Mes planuojam, kad pagrindinė poilsio vieta žirmūniečių turėtų būti Neries pakrantė, dviračių takas, bet tam turi būti sąlygos. Kol kas mes turim vieną tokį traukos tašką, tai Žirmūnų paplūdimį. Jisai pakankamai sutvarkytas, per paskutinius porą metų skyrė ir savivaldybė tam dėmesio. Įrengta ir grilio tokių aikštelių, ir suoliukų, vaikų supynių naujų. Tai pakankamai patraukli vieta ir šalia gyventojų toliai nereikia, viską galima pasiekti pėsti. Ir mes norim, kad tokių vietų ir daugiau atsirastų ir šiaip aplinka pasikeistų, pagražėtų.
Ir dalį jau mes Paupio patvarkėm jau kitoj Kareivių gatvės pusėje, arčiau Pliaterytės mokyklos, aplink ją, jos prieigose darėm talkas. Dar planuojam šitoj pusėje daugiau ir vizija tokia mūsų yra, kad padaryti parką palei visą Žirmūnų teritorijos, seniūnijos dalyje, palei visą Neries upę. Žirmūniečiai darbuotis gali remiami iš Vilniaus miesto aplinkosauginio švietimo programos. Ir jie nėra vieninteliai. Mes šįmet vykdom apie 30 ekologinio švietimo ir aplinkosauginio švietimo projektų. Tų projektų apimtis labai skiriasi, todėl tas 30 skaičius toks nėra labai subjektyvus, nes viename projekte yra labai daug numatyta veiklų ir tų veiklų yra 10 kiekviename projekte. Vieną iš tokių norėčiau paminėti krypčių, tai bendruomenės labai aktyviai, Antakalniečių bendruomenė, Šnipiškių bendruomenės centras vykdo projektus šviečiant visuomenę, savo gyventojus supažindinant su gamtinė aplinka, sprendžiant kartu aplinkos tvarkymo problemas. Įsijungusios yra mokyklos į šiuos projektus, vyksta seminarai, konferencijos. Ir labai džiugu, kai įvairaus amžiaus Vilniečiai susitinka gamtoje, jie mokosi pažinti ir aptaria problemas susijusias su aplinkosauga, mokosi jas spręsti. Tai tikriausiai, manyčiau, labai geras pavyzdys, kai susikalba skirtingos kartos ir randa bendrus sprendimus. Ir tas pažinimas aplinkos skatina pamilti, saugoti aplinką. Taigi, žmonės puikiai žino, ką jie gali nuveikti susibūrę. Apie įdomesnius Vilniaus bendruomenių darbus pasakosime ir kitą sekmadienį. Likite su LRT Kultūra.